Sveiki, mano vardas Darius ir aš norėjau biškutį pasigirti už mano nugaros. Jūs matot mano namą. Aš išvykau iš Lietuvos prieš 14 metų ir dabar gyvenu Jungtinėse Amerikos valstijose, Miami. Kodėl aš noriu jums pasigirti? Todėl, kad aš esu kilęs iš tokios pat šalies kaip ir jūs ir esu netgi kilęs iš Šilutės rajono Degučių kaimo. Tai aš manau, man pavyko tikrai daug per gyvenimą pasiekti. Tuo labiau, kad man dar nėra nei 70, nei 80 metų, man dabar yra 42 metai. Ar ne? Tai va, norėjau pasigirti ir tuo pačiu įsikvėpti. Bet jeigu rimtai, tai čia nėra mano namas. Tai nėra mano namas, bet aš kiekvieną dieną atbėgu prie to namo, bėgioju palei Atlanto vandenyno krantą. Mano namai, mes su šeima gyvenam ten šiek tiek kukliau, ten va, kur matot šitos pastatus prie vandenyno, ne per toliausiai kažkur taip, gal koks 5-6 namas nuo čia yra mūsų reiškiasi, namai. Mes gyvenam su šeima ant Atlanto vandenyno krantą. Čia yra Golden Beach, Miami, reiškiasi, auksinis paplūdimys ir namai čia kainuoja nuo 10 iki, šiek tiek galbūt brangiau, nuo kokių 15 iki, turėtų brangiausias galbūt būtų apie 40 milijonų dolerių. Tai va tokias yra namų kainos. Kodėl ką aš noriu pranešti? Mes esame dabar sukūrę portalą tiksavininkai.lt. Aš noriu, kad jūs stebėtumėt mūsų Facebooką, kad stebėtumėt mūsų video. Kodėl? Todėl, kad dabar mes investuosim labai daug pinigų į internetinę reklamą. Būtent viskas, kas susiję online, bus investuojama labai daug pinigų, labai daug laiko, labai daug energijos. Tai va, stebėkit mūsų kanalą, nes bus paskelbta daug konkursų. Kokie tai bus konkursai? Sakykime, šiandien aš jau įrašysiu, bus išdalinta 1000 pH matuoklių. Kam tie pH matuokliai yra reikalingi, paaiškinsiu kitam video. Bet tai turbūt bus pati geriausia dovana ir pati populiariausia iš mūsų, kadangi to pH matuoklio dėka bus stebima, jūs galėsite stebėti savo organizmo būseną. Kokie dar bus konkursai skelbiami? Bus konkursai skelbiami, kas norės dirbti iš Miami. Jau mes turėjom vieną tiksliau žmogų, du kurie jau buvo Miami'e iš mūsų įmonės ir vienas žmogus jau dirbo iš Miami'e 3 mėnesius, kadangi ilgiau kol kas neleidžia, ne? Arba reikia sutvarkyti darbo vizą. Tai reiškia, gyvenimas, darbas Miami'e, pH matuokliai bus dalinami, bus netgi dalinami pinigai už tuos, kurie aktyviausiai dalyvaus portalo plėtroje, portalo populiarinime. Galų gale pridėkit prie Facebooko, laikinkit į viršų, turbūt reikėtų laikinkit, reiškia, šerkitės ir kas norėsit tiesiog būti draugais, pažįstamais. Nepažadu, kad visos Lietuvos aš turbūt nepriimsiu pas save, bet manau, kad galiu būti naudingas, kadangi Amerikoje gyvenu jau 14 metų ir žinau Miami geriau turbūt negu Klaipėdą. Aš iš Klaipėdoj nuo 16 metų iki 29 Klaipėdoj, tai dabar jau antrą tiek Miami. Tai Miami aš žinau labai gerai, žinau tvarką, žinau įstatymus, žinau kainas, žinau, kur pigiau apsiprekinti, žinau, kur geriausi restoranai, žinau, kur pramogos geriausi ir taip toliau ir taip toliau. Tai va, jeigu kas norit palaikyti kontaktą, prašom su manim. Pridėkit prie draugų Facebook'e, ieškokit, reiškia, visokiais kitokiais būdais, kaip galite susiekti. Paprasčiausiai prisiminkite tiksavininkai.lt. Visur, kur tik savininkai, norės mane atrasti, tiksavininkai.lt, tiksavininkai Skype'as, tiksavininkai Facebook'as, tik.savininkai@gmail, reiškia, elektroninis paštas. Žodžiu, palaikykim ryšį. Tikslas, ką aš noriu pasiekti su šitais konkursais, su šitos video, aš noriu apjungti visus nekilnojamo turto savininkus į vieną bendrą bendruomenę, į vieną bendrą portalą. Ir sudaryti alternatyvą, reiškia, jeigu žmonės dabar mano, kad parduoti galima tik per agentūrą, aš noriu įrodyti atvirkščiai, kad žmonės gali parduoti turtą be jokių agentų. Tai kol kas tiek, stebėkit mūsų portalą, stebėkit mūsų Facebooką ir iki malonaus. O dėl šito namo, tai jis nėra mano namas, bet aš manau, kažkur tai ateityje aš tokį namą galėsiu įsigyti. Galbūt tą, galbūt ne tą,
nelabai man jisai patinka, man čia trūksta žemės, aš pats iš kaimo, man reikia daugiau žemės, o kadangi žemė ant vandenynų yra brangi, tai čia yra suspausta, jeigu atkreipi dėmesį vienas pastatas prie kito. Aišku, namas labai prabangus, tik tiek, kad yra tokių šiek tiek minusų, kur nėra idealus, kurio aš norėčiau. Tuo labiau, jeigu išleidai 30 milijonų eurų, reikėtų galbūt kažką tai jau tikrai gero nusipirkti, ne? Tai kol kas tiek, iki.